Čia taip nelygiai. Vos užspringau. Labas rytas man. Manau, kad labas vakaras jum. Netikiu, kad aš šitą paustinu ryte kažkada. Darome Q&A, net nebežinau, kokia dalis čia jau yra, bet labai senai dariau Q&A. Turėjau daryti prieš gal mėnesį, gal 2, bet tada kaip tik tuo metu iš manęs atėmė mikrofonus. Ir dabar mikrofonai pasikeitė, visas kambarys pasikeitė, visas gyvenimas pasikeitė. Tai padarysime dabar. Sveiki sugrįžę, tikiuosi pasilgot. Aš labai sergu, labai užkimus, aš nežinau, kiek jums girdis. Nežinau, ką aš esu plaukais pabandžiau. Ta prasme, don't ask, ten yra įdomu. Mažiausiai čia, kaip pasakyti. Ta prasme, just don't. Tiesiog nekomentuojam, gerai? Ačiū. Šitų mikrofonų garsas labai keistas, tipo jie neturi viduriuko, arba žiūri garsiai, arba žiūri tyliai. Anyways, pirmas klausimas. Kiek tau metų? Man 17 už 8 dienų. What the f***? Okay. Kas yra OGs, dar prisimena praeitų metų mano 16th birthday vlog, kai mane surprisino ryte draugai atėjo ir tada aš ten draugė Get With Me su live audience. Čia pirmi žodžiai to video. Aš atsimenu jį kaip vakar. Ir čia prieš metus. O mano šuo tiesiog yra main character, ok? Ir jeigu jis norėjo truputį žvaigždės valandos. Kaip susirasti bachūrą? Neieškok. Tiesiog neieškok. Tipo, jeigu jūs ieškot, jūs nerasit, jeigu jūs ieškot ir randat, tai rasit ne kažką. Taip, absoliučiai visada. Ta prasme, aš šiuo metu turėjau aš buvau įsitikinus, kad man joks žmogus nepatiks iki kitų metų minimum, kad tipo, aš iki vasaros net nepatiks man joks žmogus. Damn, was I wrong. Kiekvieną kartą, kai būni, tipo, kai man šiandien nieko nereikia, atsiranda geriausias žmogus. O vat kai aš labai norėjau, bičio, aš radau. Oi, kokį radau. Ir aš geriau būčiau neradus. Tai tiesiog svarbiausia yra neieškot. Dirbkit ant savęs, rask hobius naujus, pažink save, sužinok, kas tau patinka, keliauk, daryk kažkokią karjerą, kad ir... Guys, side hustle. Tipo, absoliučiai dabar yra tiek galimybių, tiesiog išnaudok visas jas. Žmogus atsiras. Tiesiog, bernai paskutiniai vietoj visada turi būti, nes vienintelis žmogus, kuris niekada nepasikeis, yra jūs. Tai tiesiog nepraraskit savęs. Čia svarbiausia. Kaip jauties? Aš jau norėčiau parodyti savo serą, kurio jūs, čia mano emotional support. O va ten yra 3 purškalai, kol 3 arbatos, žodžiu. Aš ir dažniausiai sergu žymiai stipriau, tai dar visai. Aš dabar matau kaimynus. Ir mes grinai langai į langus, tai man biškai awkward, bet okei. Ar laukia 17? Aš čia galėčiau padaryti valandos epizodą. Nesenai dar Benui apie šitą rašiau, tokį gerą voice message, ta prasme gal 3 minučių, kur ten kas 20 sekundžių keitės emocijos, nes atrodo, sutrumpinus, aš labai pasilgstu, ta prasme, man labai kažkokia nostalgija ir aš atrodo, kuo toliau, tuo greičiau bėga tie metai ir man tiesiog taip keista ir aš taip atrodo pasilgstu kurių dalykų iš savo ten praeitų metų ar ten, nežinau, tiesiog savo senų friend grupų, savo senų draugų tipo ir visko, bet also atrodo aš taip džiaugiuosi, kuom aš tampu po truputį ir kaip aš keičiuosi. Tai, pas mane yra tokie pliusai minusai apie tą visą, kad aš age'inu, I guess. Tipo, ir toks labai love-hate relationshipą turiu su tuo, kad greit laikas eina ir kad man jau 17. Bet laukiu, tipo, nežinau, 16, sweet 16, aš pasakiau, kad I'm gonna make this year my bitch. I did. So, nežinau, turiu tokį patį mindsetą 17 ir šiaip
visam likusiam gyvenimui. At the end of the day tas amžius nelabai kažką reikš, čia tik dabar ir reiškia. Tipo dabar, nes paskutiniai metai vaikystės, tada ten, nežinau, 18, tipo, pirmi metai adult, nors visiškai ne adult. Nežinau, nu, nėra, tas amžius nieko nekeičia. Tipo, keičia va, tik tai mūsų va šitam amžiui, nes, nu, va, ten 18 teisės ir kas po to. Tipo, po to jau nieks nesikeičia nuo to amžiaus, tai nežinau. Iš kur tu perki papuošalus žiauriai gražus? Ačiū. Žodžiu, trumpai pakomentuosiu. Mira. Čia šitas žiedas yra mano auklėtojos mamos. Jinai man praeitais metais klasiokėm atnešė tokį kaip ir maišelį su jos mamos, mūsų auklėtojos mamos papuošalais ir leido mums išsidalint, kad jūs pamatytumėt, kaip mes pykomės. Bet, žodžiu, tai čia tas žiedas, man jis labai gražus. Čia iš Mira. Tada tas, aš jį dažniausiai čia nešioju, ten yra mano mama man padovanojo, aš nežinau, iš kur jis yra. Mira. Vintage store, thrift shopas Paryžiui šitas, bet per šeiną, man atrodo, mačiau panašių, taip, jo. Tai kad šitas fainai, nes jis neruduoja. Ir šitas Melane thrift shop'e, tas su liūtu, 2 pakabukus, jie vienas iš Mira, kitas iš Fashion Zone. Šitie auskarai yra iš... Blemba, kodėl man atrodo, kad jie yra iš Stradivarius kokio. Šitas, man atrodo, iš Dubai kažkokiu yra naminiai parai pirkau. Neįsivaizduoju. Šitas dimančiukas irgi neįsivaizduoju. Šitas kryžius končo yra iš Piercerės mano. Man sakė vėrė. Čia iš Claire's gal kokių, aš nežinau. Šitą First Kiss Story. Mano pradoj mokyklai, progimnazijai 6 klasės pradžia, pertrauka turbūt, žaidėme butelį su klasiokais. Aš nežinau, kaip šitas prasidėjo, aš neįsivaizduoju, man labai įdomu, kas mums susišvietė, bet jo, ir aš nepasakosiu, kas ten, ta prasme, aš nepasakosiu, kokie žmonės dalyvavo ir viską, nes aš nežinau, kas nori, kaip ar jie nori, kad kažkas žinotų apie mūsų šitus fainus įvykius, bet mano visi buvę klasiokai gali patvirtinti apie šitą, kad čia realiai įvyko šitas. Ir jo, ten buvo mano first kiss su žmogum, kurį jūs žinot, jūs matė. Tai va. Bet nežinau, man tai first kiss labai juokingos istorijos. Mes žaidėm tą butelį ir pas mus dar buvo raundai, kaukės, nes čia buvo karantinas, kaukės, tada ranka, man atrodo, žandas ir tada tipo dėjom iki lūpų. Ne, nu čia buvo wow, čia mes tikrai esame nerealūs, tai wow, tikrai wow. Gerai, kaip dylini su žmonėm, kurie randa prie ko prikipt? Aš manau, kad labiausiai prie mūsų kimba mūsų tėvai, nežinau kaip jūs. Tai kažkaip susigyveni su tuo. Ir reikia suprasti dažniausiai, kodėl tie žmonės kimba. Nu, tipo, nes retai būna, kad prie kažko prikimba, todėl kad ten nori realiai sunervuoti ar ten dar kažką. Čia tai reidžveitas. Dažnai ar tai nori žmonės tiesiog būti dalim to, ką tu darai, ar tai jie nori realiai patarti ir gal net taip išsireiškia, ar, nežinau, pavydą kažkiek. Tiesiog svarbiausia pačiam žinot, kad ką tu darai yra gerai ir kad tau turi patikti, ką tu darai ir kaip tu ten atrodai, ar ten dar kažką. Ir tada tiesiog svarbiausia būti confident. Nu, ta prasme, tu atrodyt, daryk, ką nori, žmonės visada prikibs. Aš į visus klausimus labai plačiai atsakinėjau ir aš nelabai žinau, ar aš tiksliai atsakau. Atsiprašau, Šaika, aš labai išskridus. Čia turbūt dėl ligos. Kaip manai, kas daro žmogų labiausiai confident ir kokie tavo patarimai? Atrast savo žmonės, savo aplinką, savo stilių, save ir that's it. Aš nežinau, kaip kitaip patart.
Tiesiog realiai būt tarp žmonių, kurie nori tau gero ir tu tą jauti. Ir tiesiog, kaip ir minėjau prieš tai, nu, kad tiesiog žinot, pats su savim būt ramus. Tiesiog žinot, kad ką aš darau, man patinka, man tinka, yra gerai ir tiek. Pavyzdžiui, ten nežinau, aš būnu užsidedu kokį fitą ar kažką, nu kur tiesiog, žinau, kad ypač Lietuvoje, nu tikrai žmonės keistai gali pažiūrėti, nu tipo, nu ir ką? Tipo, aš žinau, kad man patinka, nu ir ką? Tas žmogus praeis pro mane, pasižiūrės ir ką? Ir jis nueis. Ir jis pamirš ir aš pamiršiu. Grinai 2 minučių ir that's it. Aš visiškai būsiu pamiršusi apie tą žmogų. Kaip atradai savo stilių? Eksperimentuokit, tiesiog renkitės. Aš tiek stilių turėjau, aš tiek viską išbandžiau iki tol, kol aš dėjau iki dabar. Ir tai aš dar nežinau savo stiliaus. Ta prasme, aš grinai bandykit tiesiog eksperimentuoti. Jeigu jūs dabar galvojat, nu bet aš neturiu tiek pinigų, kad eksperimentuoti su visais stiliais. Jūs galvojate, aš turiu, eikite į parduotuvę, susirinkit rūbus, pasidarykit fitus ir nueikit į kabinas ir bandykit. Čia yra puikus būdas atrasti, tau nereikia pirkti tų rūbų, bent žinosi, ko tu nori. Also, turėkit basicų. Per kiekvieną savo podcastą pasakau, privalo turėti basicų, nes nesisistylins, jeigu jūs dėsit languotus ant languotų, dryžuotus ant dryžuotų ir polka dots ant polka dots. That doesn't work. Also accessories. Jeigu galėtum bet kur gyventi, kur gyventum? Arba Ispanijoje, arba Italijoje. Ne, aš norėčiau Paryžiui. Man Paryžius yra tokia mano vieta, aš dar niekur nesu pasijautus ant tiek namie kaip Paryžiui. Ir čia labai klišei gali būti atsakymas skambėti jums, bet aš realiai, kiek aš buvau Paryžiui, tiek aš jaučiaus namie ir aš negaliu paaiškinti to jausmo. Tai va. Ir norėčiau turėti apartment su ta tokiu balkonėliu į gatvės pusę, nes man visiškai netrukdo garsas iš gatvės, pavyzdžiui. Tipo, man visiškai nesvarbu, kad busy street kažkokie būtų. Man tiesiog tas balkonėlis ir sėdėti ten kokį pavasarį. Dream date. Keliaut pasaulį, čia skaito. Ar neatsibosta filmuoti video? Būna, aišku, atsibosta, aišku būna, bet nežinau, tada bandai atrasti kažką naujo, kažką, kas įdomiau tau filmuoti pačiai ir tiesiog kažkaip grįžta tas toks spark. Tai dabar tą ir bandau daryti. Ir pavyzdžiui, man tokius savo video labai patinka filmuoti, nes atrodo, gaunu kažkokias temas, apie kurias galiu pakalbėti, apie kurias galiu papasakoti. Tai labai fainai. Tik po to editint labai nervuoja. Lėja dabar, kur editina, turbūt jau verk noriu, nes aš šiek tiek priepinau. Sorry, Lėja. Oh, what the f***? Cinematikos, alio. Kur norėtum nuskristi? Visur. Aš labai noriu dabar į Tailandą, nes nebuvus. Šiaip į Aziją. Aš nelabai buvus daug kur Azijoje. Europai nemažai iškeliauta, bet Azija... Šalis, kurioje tau labiausiai patiko, kurioje keliavai. Šiaip sunkus klausimas, nes visos šalys labai skirtingos ir dar labai priklauso nuo su kuo būni, ar ten dar kažką, pavyzdžiui, Austrija. Aš įsimylėjau Austriją, bet Austrija grinai buvo, šiaip man labai patiko, iš tikrųjų, bet ir žmonės, su kuriais buvau, tiesiog labai daug ką prideda, kai keliauju su draugais, tai aš labai laukiu jau keliauti su draugais, nes vis tiek visiškai kitaip pamatai šalis ir miestus, tai prasme, gera kompanija yra viskas. Tai jo, bet šiaip tai man visur patiko, realiai, kur buvus. Čia labai daug klausimų ir visai neblogi, tai aš manau, kad reikės padaryti part 2. This is it for part 1. Love you. Bye.